bet kartais reikia garsaus. Yra tokia viena mano bičiulė, kuri važiuodama mašinoje man primena, kad balso tembrą šiek tiek sumažinčiau. Tai dar kartą malonu jūs visus matyti, kad būtent tokis rautas suvedė čia į mūsų šitą aplinką, į mūsų šitą naują projektą. Tai mano pranešimo tema yra mokymasis pagal interesus savireguliacijos principais. Tai 15 vos minučių kalbai pasakyti noriu tam tikrus dalykus, kodėl man labai svarbu, kad gebėtų šiandien, galėtų žmonės, vaikai mokytis pagal savo interesus ir savireguliacijos principais. Todėl, kad man jau 50 metų aš pamačiau, kas vyksta su žmonėm, jie laukia komandų, kad jiem kažkas kažką pasakytų, tada jie darys. Didžioji dalis žmonių laukia komandų. Ir tenka bendrauti ir su iš akademinės bendruomenės dėstytojais, profesoriais ir sako, mes kartais sakom jiem, studentams atėjusiems, duokite mums užsakymą, ko jūs norite mokytis, kokias temas norėtumėt, kad mes dėstytumėm. Iškelkite klausimus dalykui, lektoriui, aplinkai ir sako, atsakymą girdim eilę metų, jūs mum dėstykit, diktuokit, mes rašysim. Tai manau, kad tokių žmonių jau yra labai daug Lietuvoj, reikia inspiruoti kitaip mąstančius ir tikrai padėti švietimo įstatymui, kad jisai būtų daug daugiau veiksnus, negu dabar yra. O įsipareigojimas švietimo įstatymė yra užauginti laisvą, kūrybišką, autonomišką, kritiškai mąstantį, socialiai jautrų, pilietišką, gerbinti savo šaknis žmogų. Tai savaime tokie dalykai nevyksta. Savaime gali vykti tik tyrimas, kūryba reikalauja atsakingų žingsnių ir daug daug jėgų, kaip ir kalbėjo prieš tai Nerijus. Turi skaudėti. Ir patys geriausi projektai gimsta tada, kai mes išgyvename tam tikrą koeficientą nepasitenkinimo. Tai aš tam tikru savo gyvenimo periodu išgyvenau tam tikrą koeficientą nepasitenkinimo, kad mano širdyje būtent gimė tokia idėja. Utopiška idėja, mes su vyru nevažiavom į jokius šiltus kraštus, aplink pasaulį, o visus savo skatikus surinktus dėjom į šitą projektą. Ir šventai tikėjau, kad ateis žmonių, kurie pamatys mūsų entuziazmą ir prisidės. Padės, kad jisai tikrai taptų kūnu. Ir taip ir įvyko. Tai svajokime visi, mokykime vaikus svajoti ir neužkirskime jiem kelio, kai jie kažką tai fantazuos, kad tai yra nesąmonė. Viskas, kas yra fantastikoje, beveik daugelis dalykų jau yra realybėje įgyvendinti. Tai svajokime visi ir neužgesinkime kitų svajonių. O tas nepasitenkinimas, kaip mano, kilo ir augo. Tai jisai prasidėjo nuo tada, kai 5 metukų aš augau pas močiutę vienkiemį ir mane 5 metukų atsivežė į miestą ir patalpino į savaitinį darželį. Ir nuo tada iš tikrųjų pradėjo mano augti nepasitenkinimas. Nes laisvai augant gamtoj, mokantis iš gamtos ir būnant gamtoje, buvo visai kita supratimas, koks tas gyvenimas laukia. Ir kai papuoliau į švietimo įstaigą, supratau, kad kančia, sako, reikia priprasti. Prie visko reikia priprasti, nes gyvenimas tai pilnas vargo. Dabar aš galvoju, kad gyvenimas žaidimas. Jį galima žaisti ir manau, kad tokiom nuostatom neturėtumėm užkrėsti nei jaunuomenės, nei vaikų, nei vieni kitų. Kad gyvenimas sunkus ir vargo pilnas. Iš tikrųjų, jisai gali būti nuotykis, žaidimas ir galim jį žaisti. Tai vėliau aš nuėjau į mokyklą ir buvau iš tikrųjų labai tyli pelytė, beveik niekur nesireiškiau, bet buvau stebėtoja. Stebėjau, vertinau, mane labai domino santykiai, o santykiai buvo pati silpniausia grandis švietimo įstaigose mokyklose. Pakeičiau dėl įvairių priežasčių, nes tėveliai kėlėsi į kitą vietą. 3 mokyklas, o visa atmosfera ir santykių dinamika buvo tokia pati. Ir aš dažnai galvodavau, kam visa tai. Labiausiai buvo susifokusuota į programas, į rezultatus, į metodikas kažkokias, bet žmogus būdavo tik tai priemonė. Viskam, tam viskam įgyvendinti tą rezultatą
pasiekti. Ir dar būdama auglė, jaunuolė, aš galvojau, kad tai yra absurdas. Ir ieškojau tarp žmonių, su kuo galima būtų iš širdies pasikalbėti. Tokių mokytojų per savo gyvenimą sutikau 3. Ir jie visi buvo dėja vyrai. Nors vyrai, sako, mažiau empatiški, labiau kietaširdiški, bet mano atžvilgių pedagogai buvo tikrai iš didžiosios raidės. Ir būtent vyrai, kurie tikrai man jie matė perspektyvą, netgi tai, kas man jie dar nesireiškia. Ir bebaigiant mokyklą, aš atsidusau, būdavo periodai, kada aš pabandydavau būti pirmūnė, kada pabandydavau visai likti paskutinė viltis pagal rezultatus iš galo pirmą. Ir galvodavau, tai kur čia ta prasmė? Ir tos prasmės kažkaip sunkiai man ją pavyko suprasti, kokia prasmė 12 metų būti mokykloje ir nuolat jausti diskomfortą. Ir išėjus po 12 klasių, tai ten visokiais būdais išsilaikius egzaminus, galvojau, atsidusau ir galvojau, gyvenime daugiau aš tokio nemalonumo nepatyrsiu. Ir iš tikrųjų nepatyriu. Uždarius mokyklos duris, aš pasakiau, kad čia jau viskas, praėjo tas etapas, 12 metų, ir aš galėsiu gyventi daug įdomiau ir kažkaip save realizuoti. Aišku, buvo blaškymosi tam tikro gyvenime, kur atrasti tą kelią, kaip, nes jei negavus pagrindinių įrankių, kaip gyvenimą gyventi, tai galėtų daug iššūkių savo išsikelti, bet juos pasiekti reikia tam tikrus turėti gebėjimus, kaip dabar švietimo dokumentai reglamentuoja, kad kiekvieno dalyko pamokoje turi būti ugdomos ir 7 kompetencijos. Tai tos kompetencijos ir kūrybiškumas, ir iniciatyvumas, ir bendravimas, bendradarbiavimas, ir visos kitos, kurias galite surasti švietimo dokumentuose. Ir kiekvieno dalyko pamoka, tai galvoju, jei per dalyko pamoką negali vaikas prie vaiko prieiti, nieko paklausti, nieko pasidalinti, padėti, paaiškinti, kažko sudominti ar palaikyti, kaip Nerijus sako, aš tai nenukentėjau, aš mačiau, kaip suvarinėja mano tarsi draugus, bet mane tai nelietė. Iš tikrųjų, tai yra naivu. Mus liečia visus. Mes visi esame vieno kūno nariai. Ir jei matome kažkokią nepagarbą, kad ir iš mokytojo mokiniui, ir mes tylime, tai apie pilietiškumą, kad mes įsiaugdysim pilietiškumą, tai yra tas pats gal kai kam, kaip nuskridimas į kosmosą. Nes pilietiškumas prasideda nuo labai paprastų dalykų. Tada, kad aš pasakau stop, ir net nesvarbu kokio amžiaus žmogui, tu elgiesi negarbingai, ar su mažu, ar su dideliu, tai visiškai neleidžia mums, jei vaikas, tai neva su vaiku galime mes bet kaip elgtis. Tai tikiu šitų projektų, kad mes galime mišriose amžiaus grupėse, ką čia ir darysime, mokytis vieni su kitais ir vieni iš kitų. UNESCO 4 kolonos, skaitomos vertybėmis ir dabar rekomenduojama, kad būtent labiausiai išmoktų šitų savybių dabartinis ir ateities žmogus. Tai pirmoji ta savybė, kad sugebėti pametus darną savo viduje, susigražinti ją su tam tikrom priemonėm ir įrankiais, kad vėl darnoje gyvenimą gyvenčiau. Tai darna su savimi, darna su kitais, jei pametu darna su kitais, aš ją sugebu susigražinti, turiu priemonės ir įrankius, metodus to įsisavinęs, ne? Ir gebėjimas praktiškai gyvendyti sumanimus, tai ne sugalvoju kažką ir nueinu paskui tą savo svajonę, o ne tai, kad galvoju, kas man pasakys, ką dabar padaryti. Ir ketvirtoji, gebėjimas mokyti su kitais ir iš kitų. Tai tikrai šito gebėjimo mes niekaip neįgyvendinsim, jei mes vienoj patalpoj 30 žmonių vienodo amžiaus sėdėsime ir mokysimės tik klausydami monologo mokytojo, tai nebus gebėjimo formavimas mokymosi su kitais ir iš kitų. Visuomenėje nėra niekur sugraduojami žmonės. Vienintelė tai yra tik tai mokykla, kur sugraduojami pagal amžiaus grupės ir dar ne visose mokyklose, man tenka tarpininkauti tarp mokyklos vaiko ir šeimos, yra labai pažangių mokyklų ir iš kurių tikrai galima semtis daug patirties ir tą darysime, bet yra ir tokių mokyklų, kur yra stop juostas nubrėžtas, kad vyresnieji negali pas mažikus nueiti. Ir mes sakom, kad ugdome tėvystės įgūdžius,
Tai jei iki mažesnių vyresniai negali prieiti, nueiti ir su jais kažką pabendrauti, pažaisti ir būti žaisme tam gyvenimo, tai kur tie tėvystės įgūdžiai? Teorija neišsiugdomi tėvystės įgūdžiai. Tai aš pabaigai visai noriu pasakyti, kad šiandien švietimo sistema ir ne tik Lietuvoje, ir daugelyje pasaulio šalių yra kaip pagyvenusio amžiaus senolė. Gimsta dabar ir jau prigimdytų yra anūko, ne, provaikaičių. Ir reiktų turbūt mums sukurti kelią, kad tie provaikaičiai, anūkai, begimstantis, jie galėtų kažkaip save realizuoti ir padaryti tam tikrus pokyčius. O garbaus amžiaus švietimo senolę galėtumėm oriai išlydėti. Tai mūsų visų tikrai nuo supratimo priklauso. Ką mes laikysime vertybę ir į ką mažiau gal nukreipsime dėmesio. Nes maitinant iš tikrųjų šviesėje pusę, pačius geriausius dalykus, jie ir auga. Jei mes maitiname arba ignoruojame tai, kas iš tikrųjų mūsų gyvenimus nuodija, jie irgi vystos ir auga. Tai svarbiausiai nukreipkime dėmesį į gražias, geras iniciatyvas, atpažinkime vieni tarp kitų tuos žmonės, kurie turi proveržio nešti pokytį. Ir gyvensime nuostabiai. Ir iš tikrųjų gyvenimo žaidimas, netgi kai su sunkumais mes susidurėm, tai apžaiskime juos, kaip Vydūnas sakė, susidūrėte su problema, sugebėkite ją apsupti išmintimi. Tai to labai labai visiems linkiu. Ir tik savireguliacijos principais mes besimokydami tą pajėgsime padaryti. Ačiū Jums.